visiems ateina pabaiga. Kad ir kaip nelaukiau šios dienos, bet stoviu čia dabar. Peržiūros neblogas. Šiais laikais jau nepakartosiu tokių dalykų, bet gaila. Kažkas miršta, kažkas gimsta. Žinai, vienas dalykas, peržiūros. Niekada negims ir vėl. Jis nieko nepraniks, nes tai lieka mūsų atsiminimas. Atsimenu ir aš. Geros peržiūros buvo. Skaudžiausia yra ta, kad turi po to visą gyvenimą gyventi su to nuoskaudą.